Mantas ką tik dalyvavo dainų konkurse ir šiandien jam labai nepasisekė, nes pasak vyrų, komisija yra labai nekompetentinga, o komisijos pirmininkas Justinas labai korumpuotas žmogus. Kas nutiko? Nu ką, vėl aš susidurėjau su lietuvišku pavydu. Bandymu pakeikti žmogui. Aš esu ką tik iš atrankos. Man tai, o koks tai konkursas? Valstiečių talentai. O kokį talentą demonstravote? Dainos su išgyvenimu. Pasirodžiau tikrai puikiai. Pavydas. Pavydas, bandymas neleisti į kultūrinį pasaulį, tą visą šou verslo sukūrį. Ten per kruošimas tik tai yra patenkama. O ateina. Čia komisijos narys. Čia gali būti. Va, labą dieną. Va, labą dieną. Labą dieną. Čia yra komisijos pirmininkas, ar ne? Čia yra komisijos pirmininkas. Kodėl, pasak Manto, sužlugdė ką tik jo karjerą ant scenos? Nu, nes mums, kaip komisijos nariams, reikia turėti atsakomybę. Kai mano kaimynas virš mane visą naktį su draugais darė tai, už ką jie po to, žinoma, gavo 15 metų, aš nekas lyl, aš policijai ne stučiat, ne skambinu. Bet jeigu tu būtum padainavęs tą vakarą bent vieną kartą, aš tikrai iškviečiu policiją. Turi būti aistra. Aistra buvo, va. Na tai kas, va. Kad mes abu žili, be širdies, vis vien jauna. Na tai kas, kad mes abu žili. Bet jūs tu, tai žmogus ne tik dainuoja, bet pažiūrėkit, kaip juda. Nu va, matot, jam trūksta vyriškumo. Na, vyriškumo jums patiems jums grimų per daug atveidė. Kapitonas Jacko Dana. Hey, oh, Captain Jack, we know when we know. Hey, oh, Captain Jack, when we go. Hey, oh, hey, we oh, Captain Jack, and when we know. Hey, oh, boom, boom, in my room, Captain Jack. Ačiū. Nu vo, matai, Mantas, kaip pasistengi. Nu visiška h**nia, visa gera. Nu tai negalima jau sakyti. Justinai, palaukit, tu sakėt, galima pakeisti. Justinai. Noriu, kad tu parodytum žmonėm talentą, galbūt tave pastebės ir galbūt sulauksi daug užsakymų koncertuoti ne tik mažose scenose, bet ir galbūt didelėse arenose. Tu pelenė man buvai ir nėra tavęs tokios. O paskui ten eina ferverkai, arenose kitaip turėtų atrodyti, visai kitaip. Tai bus ten ir šokėjai turbūt, viskas? Šokėjai mirė. Šiandien esu Vilniuje ir sulaukiau labai keisto pagalbos prašymo. Paskambino Mantas ir pasakė.